sėdam, ačiū. Kaip? Pušnų bus? Lėktuvą jak 12A. Aeroflotinis lėktuvas, keleivinis buvęs. Kažkada dabar yra atkurtas Kauno aviacijos gamykloje. Ach, štai kaip. O ir jisai dabar turėtų iškeliauti didžiąją tėvynę. Летят перелетные птицы. Labą dieną, tokia jauna Martė gražia, įsitaisite. Tenka? Jo, jau bėga. Eugenijau, šiek tiek žinių tiems, kurie gyvo nėra matę. Atstumo, kokio atstumo galima su tais bakais, kurie standartė? Vietiniai mauro linijom buvo skirtas civilinės aviacijos lėktuvas, veždavo 3 keleivius. Lietuvoje skraidė tokiais nedideliais atstumais, kaip Kaunas Biršinas, Kaunas Druskininkai, Kaunas Klaipėda skraidė į senąjį. Šitą aerodromą pačioj Klaipėdoj, kol dar nebuvo iškeltas iš miesto. O specialių užduočių kaip sanitarinės? Sanitarinės gal daugiau buvo jak 12M. Buvo toksai sanitarinės. O šitas yra keleivinės jau daugiau susijęs. Bet kokios didelės vairų plokštumas. Ir trimeriai dar tokie. Abiejose pusėse va efektingi. Jo, tikrai dūmos vairai. Nu ką dar sakykime, čia Raimondui Kavaliauskui pamatyti, kad pamatyti. Matau, yra įdėtas ir kaprys buksiravimui. Jo, gražu, valis. Kauno aviacijos sporto klubo atskridęs buvo bandytas su juo, kol neturėjom lėktuvo, buvo bandyta buksiruoti su jam 12A sklandytuvas, kad ten buvo tik laikinai trumpai buvo padaryta tokia operacija. O šiaip daugiau visur, buvo sporto klubose, tai buvo jak 12R buvo vienas lėktuvas, paskui jak 12M. Nu tai bandysiu, vis tiek reikės dar gal kokį ratuką sudėkti ar garusi. Man tik oras nebūtų pasibaigęs. Barbosas dar lakto kažkur. Barbosai! A, čia jūsų barbosas. Jo, čia. Priklydo. Pas mūsų palūkti aerodroną, tai ten pasidavau su manim, nieko nesitraukti. Taip, iš jų. Jūs dabar tik tai padarė. Nu, jis jau padaryti seniau, tik tai nebuvo registracijos, nebuvo registracijos, nebuvo registracijos. Bet salonas gražiai padaryti, labai gražiai salonas. O kas reiks atminta? Kaip bus kabinai? Tai magnetai pakilnėme tada.